Prieš porą metų ji buvo pirmoji mūsų laidos pašnekovė. Ilgai keliavo, gydėsi traumas, tačiau vėl sugrįžo į Lietuvą. Ir šiandien mes šnekamės su Airine Palšyte. Labas, Airine. Labas. Smagu matyti sugrįžus. Smagu. Tai, Airine, ar įsivaizduoji savo gyvenimą be sporto? Turbūt ne. Man atrodo, kaip ir kiekvienas profesionalus sportininkas, ilgainiui tai tampa tiesiog tavo kasdienybės dalis ir tu nori, nenori, tu keliesi ir turi tą mintį, kad arba šiandien sportuosi, arba rytoj sportuosi, arba vis tiek kažkurią dieną savaitės eigoje sportuosi. Tai tą jau darai nebe dėl to, kad reikia, o dėl to, kad pats nori, kad taip yra įprasta. O dabar sugrįžkime trumpam į mokyklą. Pati baigiai mokslus palyginus gerai. Taip. Vidurinė gerai baigiai. Tada įstoji mokytis į universitetą. Taip. Pavyko baigti universitetą. Taip. Galiausiai pradėjai studijuoti magistrą. Taip. Ar sunku suderinti ir ar buvo anksčiau sunku suderinti mokslus ir sportą? Anksčiau buvo šiek tiek lengviau suderinti, nes mano magistro studijos vis dar tęsiasi iš tikrųjų. Ir jos, kaip sakoma, yra šiek tiek pristabdytos vien dėl to, kad vyksta intensyvus pasiruošimas olimpiniams žaidynėms. Ir nori, nenori, aš nelabai būnu Lietuvoje. Tai yra sudėtinga būti paskaitose, kuomet tu nesi net Lietuvoje. Mokyklos laikotarpis ir bakalauro studijos jos. Manau, kad praėjo labai sklandžiai ir studijuodama bakalauro studijose, bet tuo metu aš dalyvau ir olimpinėse žaidynėse, daug kas man sakė, kad galbūt turėčiau atidėti, bet beros man buvo likę gal ar metai ar panašiai. Tai tiesiog tuo metu viskas atsiremė į laiko planavimą, prioritetų susidėliojimą ir man pakankamai neblogai tai sekėsi. O kaip patimas, tai ar sportininkui reikalingas išsilavinimas, ar vis dėlto užtenka visą gyvenimą sportuoti ir pabaigus sportinę karjerą ant sofos gulėti? Ant sofos gulėti iš principo yra nerekomenduojama, bet aš manau, kad žmogus turi tobulėti ir skirtingose srityse, ieškoti savęs ir vienur ir kitur. Ir jeigu sportas sekasi, valio, bet tai nereiškia, kad reikia apleisti visas kitas sritis. Mano mama visą laiką man sakydavo, kad aš labai džiaugiuosi, kad tau sekasi sporte, labai palaikau ir visą kitą, bet turėk omeny, kad turi turėti alternatyvų. Sportas jis yra neprognozuojamas ir kartais tiesiog taip nutinka, kad gauni traumą. Kas nors atsitinka drastiško ir sportas baigėsi. Ir galų gale jis nėra ilgamžis. Sportininko gyvenimas yra labai trumpas. Tai nori, nenori, reikia turėti alternatyvą. Alternatyvos ir yra arba kažkokia kita mėgstama veikla, iš kurios galima užsidirbti, arba tai yra mokslai. Ir apskritai manau, kad mokslas, menas, tos rytis jos yra lavinančios. Aš pati esu grojusi ir pianinu, ir dainavusi chore, ir muzikos pamokas lankysiu, tai manau, kad mano smegenims tai buvo papildomas iššūkis, bet jos tiesiog gavė. Tai matai, ir kokie puikūs žmonės užaugo. Na, tai galima suderinti ir visur yra tam tikrų bendrų tokių dalykų ir viskas dera tarpusavį, jeigu tik tai yra noro. Airine, ar įsivaizduoji savo gyvenimą, pavyzdžiui, po 10 metų? Kol kas taip toli dar nežiūriu ir galvoju artimiausius planus. Artimiausi planai yra tokio olimpinės žaidynės, iki tol dar bus keletas varžybų Europos čempionatai, pasaulio čempionatai. Visgi norisi kiek įmanoma būti arčiau aukščiausių pasiekimų, aukščiausios savo formos, kiek įmanoma sveikai. Ir tada manau, kad tiesiog, ar aš kažkaip esu taip nusiteikus, kad gyvenimas pats sudėlioja viską į vietas. Tu tiesiog darai viską maksimaliai gerai, atsiduodi tam ir viskas tiesiog gaunasi gerai. Tai aš vat, būtent to ir tikiuosi, kad artimiausiu metu aš vis dar būsiu sporte. Nežinau, ar 10 metų, bet na, bent jau artimiausius keletą metų tai tikrai labai planuoju ir niekur neplanuoju išeiti. Kiekvienas sportininkas gauna iš trenerių, iš sirgalių kažkius tais patarimus. Gal atsimeni kokį nors tokį patį įsimintiniausią, kuris tau labiausiai įstrigo? Vienas iš tokių patarimų, apie kurį vis pagalvoju, tai buvo, kuomet aš dar ruošiausi berods daugiakovei. Ir mano metimų treneris, mes pamenu, dirbom stadione. Pamenu, buvo labai prastas oras ir aš turėjau daryti galbūt ietės metimus ar kažką ir prieš tai kažkokius pratimus. Ir jis matė, kad aš esu pavargus ir kad galbūt jau visai mielai numuilinčiau vieną kitą dalyką, bet jis labai supratingas visą laiką būdavo ir sako, žinai, jis sako, tu gali daryti kažką, tu gali kažko nedaryti, bet bus toksai momentas varžybose, kada tu galvosi, kad velnės, nu galėjau padaryti aš tą vieną pakartojimą. Nu iš tikrųjų, arba ten tą vieną metimą, arba tą vieną šuolį, arba tą vieną bėgimą.
Ir tada tau griauš sąžinė, kad tu to nepadarėjai ir kad ir tu gailėsiesi, nes galbūt tau tai ateityje varžybose pridės centimetrą ar sekundę kokią nuims ir panašiai. Ir tas man virs karts nuo karto išlenda ir galvoju, kad vat, susikaupsiu, padarysiu ir po to pati savo padėkosiu varžybų metu, nes tikrai bus lengviau. Pati esi Lietuvos rekordininkė. Ką tau reiškia tai? Aš manau, kad labai daug. Aš vienas iš mano tikslų, būnant sportininkė, profesionalė sportininkė, buvo ir vis dar yra įsirašyti į Lietuvos sporto istoriją, į pasaulio sporto istoriją. Ir aš manau, kad man taip po truputį sekasi daryti. Ir aš visada norėjau pagerinti Lietuvos rekordą, aš vis dar noriu pagerinti pasaulio rekordą. Turiu begalę tikslų ir kitų norų ir aš kryptingai link jų einu ir aš tikiu, kad vieną dieną... Kai jau būsiu baigus karjerą, aš savo kraityje turėsiu visus tos pasiekimus. Ir jie, tai nėra kažkokių asmeninių ambicijų ir kažkokios arogancijos vedini norai, bet tai yra tiesiog noras iš savęs išspausti maksimumą. Jeigu matau, kad man tai sekasi, kodėl nepadaryti to geriausiai, kiek įmanoma pasaulyje. Ir tas toksai perfekcionizmas, galbūt jaunatvinis maksimalizmas, jis mane visą laiką lydėjo ir aš tiesiog manau, kad jeigu jau kažką darai ir jeigu jau tam aukoji savo laiką, dėmesį ir stengiasi dėl to, tai kodėl nenorėt, kad tai gautųsi geriausiai pasaulyje.